Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Sveiki, bičiuliai. Turime Dakaro rubriką ir šiandieną mes pakalbėsime apie FAQ. Dakaro FAQ arba Frequently Asked Questions arba DUQ lietuviškai dažniausiai užduodami klausimai. Viso Dakaro metu mes girdime, aš girdžiu, mano kolegos mato krūvas klausimų, kuriuos jūs užduodate ir jie dažnai yra tie patys. Jie ne visada yra tie patys, bet dažnai jie yra pasikartojantis. Tai mes atrinkom dažniausiai pasikartojančius klausimus ir mano misija čia ir dabar atsakyti į juos visus. Jeigu jūs turite klausimų, kuriem yra labai svarbus, parašykite komentaruose, gali būti, kad gims Dakaro FAQ 2, Dakaro FAQ 3 ir taip toliau, tai rašykite klausimus žemyn ir mes pabandysime, jeigu manysime, kad jie tikrai svarbus, mes juos arba aš juos jums atsakysiu. Taigi, klausimas numeris 1. Kalbant apie maksimalų greitį, tai yra skaičius, bet jisai yra tiek svarbus, kiek yra svarbus vienas skaičius iš 1000. Labai dažnai mes klausim vieni kitų, arba dažniausiai žmonės klausia, per kiek iki 100 įsibėgėta automobilis. Automobilių sporte tai nėra svarbus skaičius, dėl to, kad įsibėgėjimas iki 100 tai yra tik tai vienas iš skaičių, o iš esmės mes dažniausiai neįsibėgėjame iki 100, mums svarbus yra pagreitėjimas nuo 60 iki 90, nuo 90 iki 120, nuo 90 iki 150, paskui stabdymas ir visa kita. Ir tas bendra visuma ir sudaro rezultatą. Tai vienas skaičius iš esmės jis nieko nesako. Bet atsakant konkrečiai į klausimą, tai kiek aš atsimenu, tai didžiausias greitis Dakaro metu, aš sakau iš savo galvos, aš taip tikrai labai stipriai nefiksuoju, mes matėme turbūt 195 km pagal GPS. Tai yra visiškai tikslus greitis, nes jeigu jūs važiuotumėte su savo standartiniu automobiliu, tai greičiausiai 195 pas mus, tai būtų kokie 210 pas jūs. Okay, 191. I didn't see that speed yet. I saw 195. Huh? I saw 195. On the GPS? Yeah. I didn't race with the gas speed in the classic rallies. Yeah. Ar gali Haliuxas važiuoti greičiau? Gali. Jeigu mes pakeistume 6 bėgio porą, jisai gali važiuoti turbūt ir 300. Bet nėra tokio tikslo, nes mūsų tikslas, kad visų lenktynių metu, visų greičio ruožų metu mes turėtume patį greičiausią, angliškai performansą, net nežinau, kaip čia lietuviškai skamba tas žodis, labai atsiprašau, ir iš esmės visa visuma yra rezultatas. Tai maksimalus greitis, grubiai, 195 km/h, aš fiziškai tokį mačiau, bet tai nėra pats esmiškiausias klausimas apie Haliuxą. Automobilių sporte sampratos garantija nėra, bet yra kita samprata, dar svarbesnė – reputacija. Tai gamintojas, mes renkamės pas tuos gamintojus, kuriais mes galime pasitikėti. Automobilių sporte dažniausiai, kaip ir aviacijoje, yra motovalandos arba kilometrai nuvažiuoti greičio ruože. Kitaip tariant, pavyzdžiui, pusašis nuvažiuoja apie 3000 km. Skaičiuojami yra tik tai tie kilometrai, kurie yra įveikiami sunkiausiamis sąlygomis, tai tokiu atveju tai yra greičio ruožo kilometrai. Kiek mes kilometrų nuvažiuojame pervažiavimuose nėra svarbu, nes ten nėra tokios didelės apkrovos. Tai iš esmės garantijos nėra, bet yra reputacija ir yra kilometražas, kada naudojant juos pagal paskirtį ir neturint kažkokių labai ekstremalių situacijų, tas agregatas arba ta detalė gali nuvažiuoti tam tikrą valandų kiekį arba tam tikrą greičio kilometrų kiekį. Išoriškai nelabai daug. Viduje skiriasi labai nemažai. Ką reikėtų žinoti ir ką reikėtų suprasti? Gamyklos gamintojos dažniausiai turi paskutinį technikos žodį pas save. Privačios komandos arba tai, ką jie atiduoda į rinką, dažniausiai tai yra prieš tai buvęs paskutinis rinkos žodis. Kitaip tariant, tokiais bolidais, kokiais aš važiuoju dabar, Toyota gamyklinė komanda lenktyniavo prieš 3-4 metus. Dabar jie yra pabėgę 3-4 metus į priekį. Kas skiriasi
Jeigu kalbant turbūt esminiais šių metų skirtumais, tai Nasero variklis yra pastumtas atgal į automobilio vidų, turbūt apie kokių 80 cm apytiksliai. Pas jį yra ne vienas variklio radiatorius, bet tikrai bent du, vienas priekyje, vienas gale ir vienas veikia prie žemo, prie nedidelio greičio, kitas veikia prie didelio greičio. Svorio balansas skiriasi labai stipriai, skiriasi ilgis šakių arba svirčių, jos yra gerokai ilgesnės, nors pakaba turi tą pačią eigą, 30 cm, bet jų šakės yra ilgesnės ir tu turi visai kitą važiavimo kokybę. Tai turbūt šitie yra patys pagrindiniai dalykai, kuriuos mes žinom. Yra krūva dalykų, krūva smulkmenų, kurios skiriasi, ir yra šiek tiek dalykų, kurių mes nežinom. Viską, ką aš atsakinėjau, iš esmės aš nesu labai specialiai pasiruošęs, bet tokius iš bendro išsilavinimo. Dažniausiai sportinis benzinas, vienas dalykas, tai skiriasi jo skaičius, tai yra detonacinis atitikmuo. Vadinasi, paprastai sportiniai benzinai gali būti, pavyzdžiui, benziną, kurį naudojame Dakare, tai jisai nėra sportinis benzinas, tai yra aviacinis benzinas. Visų pirma, tai yra labai stabilus produktas. Ką reiškia? Tai reiškia, kad perkant benziną, su kuriuo mes važiuojam Dakare, jo kodinis pavadinimas yra AV, tai yra aviacinis degalas, 100 LL, tai yra 100 oktaninio skaičiaus benzinas. Ir jisai yra labai stabilus. Yra tam tikri jo parametrai ir jie yra labai stabilus, kitaip tariant, kada mūsų inžinieriai arba gamyklų gamintojų inžinieriai programuoja variklius, jiems reikia žinoti tiksliai, koks bus benzinas. Tai sportinis arba aviacinis benzinas, šiuo atveju, kurį mes naudojame Dakare, jis yra mažai kintantis. Vadinasi, jeigu mes pirksime AV 100 LL Afrikoje, Saudo Arabijoje, Japonijoje, Lietuvoje, Rusijoje, standartas bus labai arti to ir mes galime labai tiksliai sukalibruoti variklį. Yra, pavyzdžiui, toksai punktas kaip švinas. Paprastai mes važinėjame su bešviniais benzinais, bet AV 100 LL yra švinuotas benzinas, vadinasi, jisai labiau tepa variklį, nors yra kenksmingesnis šiek tiek ir jisai turi tam tikrus parametrus, pavyzdžiui, aukštikalnėse, kur oras išretėja ir tokiu atveju benzinas galėtų pradėti virti prie aukštos temperatūros, tai yra stabilesnės ir jisai neverda. Nors standartinis benzinas gali pradėti virti net ir prie tokios temperatūros, kaip pavyzdžiui, nežinau, turbūt kokių 40 laipsnių. Sportinėme bolide, jeigu mes kalbame apie Hiluxą, yra iš esmės beveik visus sportinius bolidus Dakare, sakyčiau, pas mus nėra jokių papildomų elektroninių sistemų. ABS-as nėra ir jisai tikrai nepadėtų. Čia šiuo atveju žmogus tikrai geriau atlieka funkciją. Antiprabuksavimo kontrolės irgi tokios nėra. Nėra. Iš esmės, Hiluxe visos sistemos yra pilnai mechaninės. Ir jokių papildomų elektroninių pagalbos sistemų susijusių su transmisija, stabdžiais, nėra. Paprastai sportinės automobiliuose nėra kondicionierių. Kodėl? Todėl, kad sportinės automobiliuose ypatingai svarbus rezultatas, o kondicionieriaus veikimo metu, kuomet yra generuojamas šaltas oras, dalis galios nueina į kondicionieriaus darbą, vadinasi, tu prarandi galią. Bet čia aš kalbėjau pradžioj apie automobilių sportus, kada yra trumpas pakankamai laikas arba lenktyniavimo laikas trumpas arba nėra labai ekstremalios sąlygos. Jeigu mes kalbam apie tokias lenktynės kaip Dakaras yra labai ilgos lenktynės ir tokiu atveju kondicionierių atsiranda prasmė, nes galios tam tikrą dalį iš automobilio pavagia iš variklio, bet labai svarbu, kaip jaučiasi ekipažas ir ar jisai gali gerai atlikti savo darbą. Tai keli dalykai apie kondicionierių, kuriuos reikėtų žinoti. Kondicionieriaus siurblys mūsų automobilyje veikia ne nuo variklio, kaip įprastai, bet nuo transmisijos, tai nuo greičių dėžės.
Čia yra pagrindinis skirtumas. Antras dalykas yra tas, kad kondicionierius yra suprogramuotas su variklio darbu taip, kad kuomet varikliui reikia maksimaliai galios, tuo metu kondicionierius neveikia, bet kada tu stabdai arba važiuoji žemesniu negu kažkoks greitis, tuomet kondicionierius atlieka savo darbą. Ir jeigu įprastai mes žinome, kad standartiniam automobiliai mes galim padaryti 20-22 laipsnius komfortinę temperatūrą, tai sportinėme automobilė ta temperatūra tikrai yra gerokai didesnė, bet jinai yra šiek tiek mažesnė negu lauko temperatūra. Tai aš manyčiau, kad sportinėme automobilyje greičio ruožo metu, kada veikia gerai kondicionierius, tai būna ne visada, yra apie kokių 30 laipsnių, bet kuomet laukia yra 40, tai žinokit labai neblogai, tai yra 10 laipsnių mažiau. Na, juos galima būtų išskirtinti į kelias kategorijas. Pirma kategorija tai, ką technikai daro kiekvieną mielą vakarą, kai mes grįžtame iš greičio ruožo, tai jie keičia ratus, jie tikrina visą pakabą, ar jinai nėra praradusi geometrijos, ar nėra atsiradę kažkokie laisvumai, yra tikrinami visiškai visi varžtai, yra tikrinamas alyvos lygis, kartais alyva yra keičiama. Na, iš esmės, tokie pagrindiniai priežiūros darbai, kad automobilis išvažiuotų neturintis tam tikrų netitikimų kokybei, kurios yra reikalingos. Vadinasi, tai yra bendra automobilio priežiūra ir valymas. Bet per Dakaro vidurį, kuomet mes esame nuvažiavę pusę Dakaro distancijos, mes turime poilsio dieną, per resdėjų, per tą poilsio dieną yra keičiama pakankamai nemažai. Gali būti keičiami pusišiai, gali būti keičiami kardanai, yra varantis velenai, turbūt taip jos galima būtų pavadinti, keičiamos sankabos, gali būti keičiamos stabdžių diskai ir kaladėlės, nors tai gali būti keičiama ir eilinės dienos metu, tai didesnė priežiūra arba daugiau keičiamų detalių vyksta tuomet, kai mes turime šiek tiek daugiau laiko ir kai mes būname įpusėję Dakarą. Tai jeigu Dakaras 2020 Saudo Arabijoje greičio ruožai bus virš 5000 km, vadinasi, per poilsio dieną mes būsime įveikę apie 2500 km, tai yra nemaža distancija ir nemaža dalis agregatų bus keičiama. Pavyzdžiui, perrenkama greičių dėžė ir perrenkami reduktoriai ir greičiausiai daromas rebuildas arba peržiūrimi amortizatoriai. Čia tokie didesni darbai. Automobilių sportas nėra vieta, kur mes darome, ką norim. Ir visiškai nesvarbu, kad pasaulyje yra sugalvota daug išmintingų ir galinčių padėti rezultatų sistemų, mes esame apibriežti taisyklėse ir reikalavimuose. Tad mes turime keletą klasių, pagrindinių prototipų klasių, tai yra arba bagiai, jie varomi viena varoma ašimi, arba prototipai 4 varomais ratais. Bagiams, varantiems viena varoma ašimi, yra leidžiama padangų slėgio kontrolės sistema, kai sistemos mygtukų pagalba arba ten kažkokių tumblerių pagalba gali pripūsti arba nuleisti padangas važiavimo metu, bet jie turi trūkumą, jie turi tik tai vieną varančią ašį. Tuo tarpu tie, kas važiuoja 4 varomais ratais arba 2 varančiomis ašimis, kaip tai yra Toyota Hiluxas, neturi teisės kontroliuoti arba reguliuoti slėgio padangose važiuojant. Todėl tokiu atveju mes turime 4 ratų važiavimo privalumą, bet jeigu mes atvažiuojame į kopas ir mums reikia nusileisti padangas, tokiu atveju mes turime išeiti iš automobilio ir tą daryti mechaniškai ir tai užtrunka labai daug laiko. Mes skaičiuojame dvejopai. Mes skaičiuojame, kiek degalų automobilis sunaudoja važiuojant bendro naudojimo keliais pagal kelių eismo taisyklės, kuomet mes skaičiuojame, kiek mums kitai dienai bus reikalinga degalų, tai šitą grafą skaičiuojant, mes skaičiuojame, kad tai yra 20 arba 25 litrai 100 km. Pakankamai nemažai, bet tai yra ne greičio ruožas. Greičio ruože priklausomai nuo dangos gali būti 50 litrų 100 km, bet gali būti ir 100 litrų 100 km, na, jeigu tu važiuoji labai biriame smėlyje, kuriame yra labai didelis pasipriešinimas. Vidutiniškai mes skaičiuojam 70-75 litrus 100 km greičio ruožų. Taip, kad yra 2 pagrindiniai skaičiai.
Kalbant apie oro filtrus, reikėtų žinoti, kad Toyota Hiluxas turi milžinišką didžiulį oro filtrą ir tokie oro filtrai yra naudojami labai dideliem varikliam sunkvežimiam. Labai priklauso, kokioje aplinkoje mes lenktyniavome ir labai priklauso, ar mes dažnai pasivėjame kitus lenktynių dalyvius, nes iš esmės, jeigu ore yra labai daug dulkių, o dažniausiai dulkės kyla nuo priekyje važiuojančio automobilio, tai oro filtras turi sustabdyti dulkės, kad jau į variklį patektų tik tai grynas ir švarus oras. Tai Dakaro metu, priklausomai nuo sąlygų, aš manau, kad mes oro filtrus kartais keičiame kasdieną, bet kartais mes galime pravažiuoti turbūt ir kokias 3-4 dienas. Pagrindinis faktorius yra tas, kad kartais išėmus oro filtrais atrodo purvinas iš išorės, bet inžinieriai matuoja oro praeinamumą ir jeigu mato, kad tam oro filtrui oro praeinamumas nėra mažesnis negu 70%, tai nežiūrint į tai, kad jisai atrodo išoriškai nešvarus, mes dar jo nekeičiame. Mes keičiame tik tada, kai mes matome, kad oras jau blokuojasi ir yra specialūs davikliai, kurie matuoja oro praeinamumą ir mes atsižvelgiant į juos, ne mes, o technikai keičia oro filtrus. Šiai dienai užteks. Rašykite savo klausimus ir aš ateity tikrai pabandysiu padaryti dar vieną video apie tai, kas jums yra įdomu. Prieš tai mes kalbėjome apie su Toyota Hiluxu susijusius klausimus. Kitas video bus daugiau apie bendrą Dakaro informaciją. Laukite tęsinio. Jūs galvojate, kad viskas? Ne, štai ir vėl aš. Aš labai norėjau padėkoti jums, kad žiūrėjote video. Patarkite man, ko galėčiau būti geresniu ir ypatingas ačiū mūsų Patreonams, kurie padeda, kad šitas turinys atsirastų ir daugelis jūsų ir mūsų galėtų jį žiūrėti. Tai ačiū, kad esate ir nepamirškite, kad galite būti komandos dalimi.